Europos greitkeliu. Laida Europos greitkeliu pristato Europos komisija. Sveiki, žinių radijo klausytojai, čia laida Europos greitkeliu, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Šiandien laidoje diskutuosime apie tai, kaip suvaldyti su klimatu susijusias rizikas. Europos komisija paskelbė komunikatą dėl su klimatu susijusios rizikos valdymo Europoje. Jame išdėstyta, kaip Europos Sąjunga ir jos valstybės narės gali geriau numatyti, suprasti ir šalinti didėjančią klimato kaitos riziką. Nurodoma, kaip visi pagrindiniai sektoriai ir politikos sritys patiria su klimatu susijusią riziką, kokia didelė yra ji ir kaip svarbu aiškiai nustatyti, kas yra atsakingas už rizikos šalinimą. Tad kokie yra pasiūlymai, kiek jie yra aktualūs Lietuvai ir ar tikrai nėra tai tik gaisrų gesinimas, mes apie tai ir diskutuosime. Studijoje yra aplinkos viceministras Kęstutis Šetkus, sveiki. Labdieną. Taip pat klimatologas Justinas Kilpys, su mumis yra nuotolis, sveiki. Ir Europos komisijos atstovybės vadovo pavaduotoja Agnė Kazlauskaitė, taip pat nuotolis, sveiki. Sveiki. Pone Kilpy, pabandykim nuo jūsų pradėti, galbūt jau jūs ir girdėsime, kadangi kalbam apie klimato kaitos rizikas ir kaip jas suvaldyti, tai pirmiausia ir norėtųsi jas įsivardinti, tad ką jūs išskirtumėte kaip didžiausias na, klimato rizikas Europai? Prie Europoje yra dvi pagrindinės didžiausios rizikos, tai yra karščio bangos ir čia labai geras pavyzdys yra 2022 metai, kur didžioji daly Europos buvo fiksuojamos rekordinės temperatūros, ilgai tęsiasi sausros ir buvo kilę didžiuliai gaisrai. O kitas dažnai pasitaikantis pavojus ir rizika yra potviniai. Tai potviniai kylantis dėl upėse ir dėl intensyvių kritulių. Ir dėl intensyvių kritulių tai daugiausia būna miestuose, urbanizuotose teritorijose. Tai be šitų dviejų pagrindinių dar pastebimas intensyvus jūros lygio kilimas, bet čia, aišku, yra pakankamai siauroji pakrantės zonai. Tai Lietuva, Baltijos šalis tikriausiai labiau, čia mes kažkaip išsiskiriam iš konteksto, ar mums visa tai irgi galioja, na, atrodo, potvinių tikrai esam matę, apie jūros lygio kilimą irgi visokių kalbų būta, tai kiek tai mums yra aktualu? Tai visi tie patys pavojai rizikos aktualios ir Lietuvai, ir Baltijos šalims apskritai. Tai reikia tik tai pripažinti, kad na, tie pokyčiai pas mus jie iš tikrųjų yra sąlyginai nedideli. Ir patys dabar didžiausia rizika yra Pietų Europai. Nes ten jau yra kalbama apie tai, kad jau šiuo metu yra problemos dėl intensyvių sausrų, vandens trūkumo. Ir taip pas mus lygiai tie patys procesai vyksta Baltijos valstybėse, bet mes dar nesusidurim na, su tokia didžiulė rizika, kuri yra ne ten keli dešimtmečiai į priekį, bet jau dabar. Tai karštas taškas arba tie regionai vis dėlto labiau paveikti yra Pietų Europoje. Pas mus tie procesai vyksta, bet mes dar galim prie jų prisitaikyti ir tai nėra, na, ta rizika yra mažesnė lyginant su Pietų Europą. Pone Šetkau, tikriausiai sutinkat su to, kas buvo išvardinta, ką jūs galbūt dar kaip žmogus iš aplinkos ministerijos išskirtumėt ir kokie tuomet sektoriai Lietuvoje yra paveikiausi šitoms rizikoms? Žinoma, negalima nesutikti su išvardintomis rizikomis, tačiau iki galo nesutikčiau su išsakyta tendencija, kad pietų šalims šios rizikos yra daug ženkliai didesnės nei Lietuvai. Taip, pas mus lygiai jos mažesnės, tačiau pateiksiu pavyzdį, kad vien pernai metais turėjome 17 karščių rekordų per metus Lietuvoje, taip pat didžiausias kiekis, koks buvo fiksuotas per visą istoriją, taip pat mūsų temperatūros kilimas yra šiek tiek netgi didesnis negu įprastai kitose valstybėse. Tai tikrai sektoriai, skirtingi sektoriai pradeda pajusti klimato kaitos rizikas, tai tie sektoriai pirmiausia, kurie pajunta, tai yra miškininkystė. Miškininkystė, turbūt daug kas girdėjo apie žievėgraužio tipografą, kuris miškuose siaučia ir kuris buvo būdingesnis anksčiau pietų valstybėms, tarkim Vokietijai, Austrijai, Šveicarijai. Tai pas mus intensyviai ir šiemet prognozuojamas 3 kartus didėjimas. Taip pat žemės ūkis, kuriam kenkia tos išvardintos tiek kaitros tam tikri epizodai, sąlyginės kaitros Lietuvoje, tiek žinoma intensyvios liūtys, kurios išplauna
gauna tiek pasėlius, tiek išguldo pasėlius, tai tikrai tie du sektoriai ženkliai prisideda. Taip pat, žinoma, infrastruktūros reikalingi pokyčiai, intensyvus lietus sukelia problemas miestuose, karščiai veikia visuomenės sveikatą, tropinės naktis, kurios pasidarė mums jau būdingos, kai kada vasara, tai tikrai kenkia visuomenės sveikatai. Pane Kazlauskaitė, rizikas įsivardinom, tai yra ir karščio bangos, ir potviniai, ir jūros lygis, jau išgirdom ir sektorius, bent jau Lietuvoje, kurie yra tam paveikus. Tad kokie yra Europos komisijos pasiūlymai, kaip tas rizikas reikėtų suvaldyti? Išties, na, turbūt pradėčiau dar ir nuo to, kad šią savaitę Europos aplinkos agentūra pateikė savo mokslinę ataskaitą, mokslinį vertinimą apie klimato kaitos keliamas rizikas ir tuo pačiu atsakydama, žodžiu, reaguodama ir remdamas į šitą ataskaitą Europos komisija pateikė šį komunikatą, tai išties be galo svarbu tai, ką paminėjo ir ponas Justinas Kilpys ir viceministras, išties tos rizikos didelės ir Europos aplinkos agentūra netgi konservatyviai skaičiavimai skaičiuoja, kad na, nesuvaldžius klimato kaitos rizikų iki šio amžiaus pabaigos ES ekonomika, BVP tiksliau, sumažės 7%. Tai žinoma, poveikis didelis ekonomikai ir jau nekalbant apie žmonių sveikatą, apie ekosistemas ir panašiai. Čia turbūt svarbu dar paminėti ir tai, kad tos didelės karščio bangos, kurios vis nuolat vasaromis užplūsta ir mūsų Lietuva, tai išties 22 metais na, sukėlė na, ar prisidėjo prie didelio skaičiaus ankstyvų mirčių. Skaičiuojama, kad 60-70 tūkstančių ankstyvų mirčių Europoje karščio bangos galėjo sukelti. Na, o Europos komisija išskiria turbūt pasiūlymus ir veiksmus keliuose srityse, kelis tokius blokus. Tai pirmiausia, na, bendradarbiavimas ir valdymas, kitaip tariant, išties, na, kova su klimato kaita ir tuo pačiu pasiruošimas gyventi, na, šito šiltėjančio klimato sąlygomis, prisitaikymas prie gyvenimo šiltėjančio klimato sąlygomis, išties yra gyvendinamas tiek Europos Sąjungos lygmeniu, tiek atskirų valstybių lygmeniu, tiek atskirų regionų ar savivaldybių lygmeniu, tai iš tiesų visi dedam didelės pastangas ir žinoma, ir mes kaip piliečiai, kiekvienas pradedam nuo savęs, tai Europos komisija siūlo na, tiesiog geriau bendradarbiauti įvairiais lygmenėmis, nacionaliniu, Europos Sąjungos ir na, žinoma, įtraukti tą pasiruošimą atsparumo klimato kaitai priemonės į nacionalinius planus ir štai Europos Sąjungos valstybės jau tai daro, ėmėsi pirmųjų veiksmų, kad atsparumą klimato kaitai įtraukti ir savo energetikos ir klimato srities veiksmų planus. Antras blokas, kuris aptariamas Europos komisijos šitame pasiūlyme, tai yra na, geresnės priemonės. Iš ties Europos Sąjunga teikia daug palydovinių duomenų, jais gali naudotis Europos Sąjungos valstybės, kad planuotų savo veiksmus ir savo politiką formuotų. Tai Europos komisija na, skirs dar didesnį dėmesį suprantamų ir palyginamų ir veiksmingų duomenų teikimui Europos Sąjungos šalims ir jų panaudojimui. Ir čia kaip vieną pavyzdį gal paminėsiu, kad kitais metais Europos Sąjunga planuoja pradėti teikti Galilėjo perspėjimo apie nepaprastąsias situacijas palydovinę paslaugą, kad kitaip tariant įspėjimus žmonėms, įmonėms, valdžios institucijoms bus galima perduoti ir net ir tada, kai, pavyzdžiui, neveiks antžeminės įspėjimo sistemos. Trečias blokas, kurį aptarė Europos komisija, tai yra struktūrinės politikos panaudojimas ir čia keli elementai, tai na, didelis dėmesys turėtų būti skiriamas teritorijų planavimui, žemės naudojimui, išties, na, matome, kad miestai yra tampa tomis sausrų ar ir karščių zonomis, lygiai taip pat pakrantės susiduria su didelėmis rizikomis. Tai čia, žinoma, teritorijų planavimas yra nacionalinė kompetencija, tačiau na, Europos komisija atkreipė dėmesį į svarbą to geresnio teritorijų planavimo. Taip pat kalbame ir apie ypatingos svarbos infrastruktūros priežiūrą, nes vėlgi turim pritaikyti savo infrastruktūrą, turim, na ir projektuodami infrastruktūros objektus jau atsižvelgti į tai, kad turime juos na, pritaikyti prie klimato
kaitos, prie klimato kaitos keliamų rizikų. Ir turbūt ir ketvirtasis blokas, apie kurį kalba Europos komisija, tai žinoma finansavimas. Išties svarbus finansavimas, tiek viešasis finansavimas, Europos Sąjungos lygmenių, nacionalinis finansavimas, bet lygiai taip pat ir privatusis finansavimas. Žinoma, matom pavyzdžių, kai galime ir gerų rezultatų pasiekti, kai susibūrėm, susivienijam, sutelkėme viešąjį ir privatųjų finansavimą, tai čia Europos komisija žada vėlgi suburti tiek pramonės atstovus, tiek viešųjų ir privačiųjų finansų įstaigų atstovus, kad galėtų, na, kad aptartų, kaipgi galima būtų geriau sutelkti ir mobilizuoti finansavimą šitai sričiai. Taip, taip, ponia Kazlauskaitė daug visko išvardino, keturios sritys susijusios su valdymu, geresnėm priemonėm, teritorijų planavimu ir finansavimu. Pone Šetkau, kas dabar galbūt jau yra, sakytumėt, pritaikoma Lietuvoje ir ką dar, vat, žvelgiant į šiuos pasiūlymus, bus galima prisitaikyti? Taip, klausydamasis svarbiausių iškelto tikslų, tai tikrai galiu pasidžiaugti, kad Lietuva kai kuriuose vietose yra žingsnių priekyje ir tikrai nereikia turbūt žiūrėti Europos visas valstybės kaip ir vieną prizmę, kai kurios valstybės labiau pažengusios šitoje srityje, kai kurios mažiau. Tai tarkime, galiu pasidžiaugti, kad Lietuva aplinkos ministerija konkrečiai dar šį mėnesį patvirtino naują priemonę, kuri galios iki 2029 metų ir priemonės tikslas yra kuo labiau prisitaikyti prie klimato kaitos žalos, prie klimato kaitos keliamų padarinių. Tai priemonė bus skirta iki 100 milijonų eurų, tikrai labai ženkli suma. Priemonės pagrindinės veiklos bus taip potvinių stebėsena, perspėjimas dėl potvinių, perspėjimas dėl stichinių hidrometeorologinių reiškinių, taip pat įvairių sistemų atnaujinimas, ieškojimas būdų, kaip sumažinti žalą. Tikrai reikia pripažinti, kad labai svarbu, kad perspėjimai būtų savalaikiai ir perspėjimai pasiektų kiekvieną vartotoją kuo greitesniu laiku ir tuo bus žala mažesnė. Žinoma, žala mažesnė bus ir dėl to, kad jeigu mes pristaikysime tiek infrastruktūrą, kaip buvo paminėta, tiek ekosistemos bus tinkamos, tiek mūsų pramonė pristaikys prie besikeičiančių klimato sąlygų. Tai vienas iš tų pavyzdžių, kuris buvo paminėtas, tai apie miestus, tai šiuo metu kaip tik keičiamas želdynų įstatymas, kad želdynai būtų labiau saugomi mieste, taip pat potvinių zonose tam tikrai atsiranda tam tikros nuostatos, kur tikrai galima potvinių žalą sumažinti. Labai svarbus yra bendradarbiavimas. Reikia pripažinti, kad Lietuvos savivaldybės ilgą laiką, jau kalbant apie klimato kaitą, nebuvo pilnai įsitraukusios į kalbėjimą dėl, kaip galima lokaliai savivaldybės lygmenį prisidėti prie žalos mažinimo, prie klimato kaitos padarinių. Tai tikrai galiu pasidžiaugti, kad Europos komisijos iniciatyva vykdoma misija pristaikymas prie klimato kaitos, kurioje dalyvauja 8 savivaldybės, labai aktyviai dalyjasi patirtimi, tai galiu net išvardinti Vilniaus miestas, Utena, Ukmergė, Tauragė, Panevėžio miestas, Klaipėdos miestas, Kėdainiai, Alytus, tai tos įžvalgos labai svarbios ir turbūt galės būti paskleistos lokaliai. Taip pat esame sudarę interaktyvų žemėlapį, kur kiekviena savivaldybė, kiekvienas šiaip pilietis gali pasižiūrėti ir pamoderuoti klimato kaitą konkrečioje savivaldybėje iki 2100 metų ir pamatyti iš tiesų, kokie tie padariniai gali būti dideli. Tai tikrai yra naujų dalykų, kurios išsako Europos komisija, kurie bus analizuojami, nagrinėjami ir gyvendinami. Iš kitos pusės yra dalykų, kurios vykdame, tik dar kartą užsitvirtiname, kad einame teisingoje likime. O kaip dėl siūlymo integruoti su klimatu susijusios rizikos biudžeto sudarimą į nacionalinius biudžetus? Ar čia reikėtų tikėtis, kad turėsim išskirti papildomą biudžeto eilutę, o gal jau kažkas yra, kaip yra? Taip, jau dabar yra klimato kaitos programa, iš kurios yra vykdomos skirtingos veiklos, tai pastatų renovacija, atsinaujinanti energetika finansuojama, taip pat šiuo metu rengiamas nacionalinis pristaikymo prie klimato kaitos planas, kuris, žinoma, turės ir su savimi finansavimą. Pone Kazlauskaitė, dar grįžtant prie jūsų, dėl verslo norėtųsi paklausti, nes mūsų čia klauso nemažai verslininkų. Kuo šis komunikatas iš esmės yra svarbus ir verslo? Jūs užsiminėte taip ties finansavimu, kad čia turėtų prisidėti ir privatus finansavimas. Tai kuo svarbu tai yra mūsų klausantiem verslininkam? Tai išties, kadangi gyvename šiltėjančio klimato sąlygomis, tai turime daryti viską, kad ir kovotumėm su klimato kaita, mažintumėm išmetamosius teršalus, tačiau tuo pačiu ir prisitaikytumėm prie tų klimato kaitos keliamų rizikų ir pasiruoštumėm, prevenciškai pasiruoštumėm. Tai čia pirmiausia turbūt pradėčiau nuo to, kad
kaip ir tarkim medicinoje ar ne, ar sveikatos priežiūros srityje, visuomet prevencija yra geriau negu jau ligų gydymas ir palankiau sveikatai ir pigiau. Tai lygiai taip pat ir šitoje srityje investicijos į infrastruktūros objektus, pritaikant juos, padarant juos atsparius klimato nepalankiems reiškiniams, bus pigiau, negu paskui jau šalinti kažkokių stichinių nelaimių padarinius. Ir čia tada jau atsiveria galimybės verslui, nes išties investicijos į klimato kaitą atsparius pastatus, transporto sistemas, energetikos sistemas, lygiai taip pat sukurs ir darbo vietų. Čia bus svarbu, žinoma, ir inovacijų, tas laukas, vėlgi įmonės, kurios dirbs tam tikrose srityse, kurios padės prisitaikyti mums prie klimato kaitos ir pasiruošti tom rizikom, prisitaikyti prie tų rizikų, tai išties galės tapti lyderėmis, galės ieškoti naujų idėjų, jas įgyvendinti ir taip skatinti inovaciją. Žinoma, nuolat kalbame apie žaliasias technologijas, tai čia, žinoma, irgi atsiveria galimybės verslui ir verslo įmonėms. Na ir, žinoma, taip pat žaliosios technologijos, susijusios su skaitmenizacija, su skaitmeninėmis technologijomis, tai vėlgi platis sritis, platus laukas verslui imtis idėjų ir jas įgyvendinti. Pone Kilpy, kaip jūs vertinate na štai visus šios pasiūlymus, kurie buvo išvardinti, kiek tai bus efektyvu tom klimato rizikoms valdyti ir ten teritorijų planavimas, didesnis finansavimas, ar tai, kad mes apskritai kalbam apie tą rizikų valdymą, nerodo, kad mes na jau tiesiog susitaikome su tuo, kas mūsų laukia, o gal tai yra ir normalu? Ne, tokia jau yra realybė, kad klimatas yra pasikeitęs ir tos rizikos yra ne kažkada ateityje, bet jos yra dabar, jos vyksta tie pokyčiai šiandien ir prie jų reikia prisitaikyti. Tai aišku, reikia neužmiršti ir klimato kaitos švelninimo, tai yra atmosferos taršos mažinimo, bet kartu turi vykti ir prisitaikymas. Tiesiog mes jau esam tokiam taške, kur tie klimato pokyčiai yra įvykę ir prie jų reikės su tais klimato pokyčiais išmokti gyventi. Ir viskas, kas čia buvo pasakyta, yra iš esmės labai teisingai ir gerai ir labai sveikintinas šitas Europos Sąjungos komunikatas, sveikintina ir kad aplinkos ministerija rengia ten nacionalinį prisitaikymo planą. Aš manau, kad dažniausiai iškyla problemos, kai jau prieinama labai konkrečiai prie kažkokios prisitaikymo priemonės diegimo ir arba tos lėšos būna panaudojamos ne pagal paskirtį, nes žiūrint istoriškai Lietuvoje yra buvę, kai tos klimato kaitai daugiau švelnimui skirtos lėšos nukeliauja ne visai ten, kur reikėtų. Čia irgi norėtųsi, kad kai jau prieinam prie įgyvendinimo, čia tikrai jau daugiau yra šalių narių pačių gebėjimai tuos užtikrinti, kad tos lėšos yra panaudojamos teisingai. Ir gal kalbant apie įvairius sektorius, tai irgi reikia suprasti, kad kai kurios tos rizikos nėra nulemtos vien tik tai klimato kaitos, kaip temperatūros ar kritulių pokyčių. Čia tarkim, viceministras paminėjo miškininkystę ir žievėgraužį tipografą, tai nėra vien tik tai klimato poveikis, tai yra ir mūsų miškininkystės miškų valdymo politikos problema, kad yra sodinami monokultūriniai miškai, jie yra vienodo amžiaus ir tada tom ligom ir kenkėjam plisti yra labai lengva. Kitas pavyzdys, tarkim, galėtų būti miestai, urbanizuotos teritorijos, kad vystant ir plėtojant miestus dažnai renkamasi ne žalieji sprendimai, tai yra kažkokie žaliosios zonos, arba tai tarkim lietaus surinkimo sistemos yra vis dėlto daugiau daromos, kad tai yra per surinkimas per vamzdžius, o lygiai taip pat lietaus vanduo galėtų būti surenkamas per įvairių tvenkinėlių ir natūralių upelių tokias sistemas. Ir tiesiog, kad visi tie planai yra labai labai gerai, bet kai prieinam prie konkrečių įgyvendinimo priemonių, kartais pasirinkami ne patys geriausi sprendimai. Ir čia irgi atsiranda dar tokie iš nacionalinio reglamentavimo dalykų. Tai tarkim, jeigu kalbam apie infrastruktūrą ir pastatus, tai pastatų renovacija labai gerai, viskas tvarkoja, bet žiūrint į klimato prognozes, renovuojant pastatus labai svarbu tampa ir vėsinimu.
Nes dabar visa orientavimas yra į šilumos praradimų mažinimą ir apšiltimą, bet žiūrint į tas vykstančias klimato pokyčius, vėsinimas tampa labai svarbus. Tik ką aš noriu pasakyti, kad labai svarbu keisti ir kitus susijusius teisės aktus, tarkim, statybos reglamentus, kad tie jau projekto vystytojai, jie nesakytų, kad na, nėra čia tokių statybos reglamentų, mes nieko dar negirdėjom apie. Tai tiesiog, kad yra labai labai daug žingsnių, kurios reikia valstybės nariam padaryti, kad šitie reglamentai būtų įgyvendinti tinkamai. Pone Šetku, galbūt jūs sureaguotumėte dėl tų įgyvendinimų, galimų abejonių, kad lėšos nenueis tinkamai, arba kad galbūt vėluoja pamąstymas ir apie tai, kad šiltinant namus, jos renovuojant, reikėtų pagalvoti ir apie vėdinimą. Taip, tai pirmiausia, sutiksiu, kad iš esmės šiuo metu kovojame su pasiekmėmis, o ne priežastimis. Ir tarkime, tas pats miškų sektorius 50 metų sodino monogaminius miškus ir tarsi šiuo metu, kad ir kaip keičiame pačią kultūrą, kad sodiname įvairius miškus, tačiau tai reikia kovoti su pasiekmėmis, kurios buvo 50 metų. Taip pat su pastatais. Išskirtinumas tuo šiuo metu planavimo, kad įtraukiamas visos interesuotos grupės. Tai ne tik, kad visos ministerijos, sektorinės ministerijos, tačiau ir ekspertai, verslo atstovai, kad tų klaidų tikrai nebūtų ir kad tos klaidos būtų išvengiamos planavimo lygmenį ir gyvenimo, jeigu jau būtų tinkamiausi sprendimai pasirinkami. Tikrai labai pritarčiau dėl urbanizacijos, dėl miestų planavimo renovacijos, tai tarkim urbanizacijos tikrai pačių nuotekų, lietaus sistemų pralaidumas, jisai tampa nenuspėjamas. Ta prasme, ką man atrodo, prieš du metus rodė, kai nuplauna visą kelią, nes buvo pasirinktas vamzdis paprastoj būdu po keliu, kuris buvo apskaičiuotas pagal vidutinį paros kritulių kiekį, bet niekas negalėjo prognozuoti, kad tas paros kritulių kiekis tiek išauks. Tai iš tų klaidų manau, kad pasimokėme, manau, kad mokosi visos ES šalis ir traukia kuo skirtingas pusės, kad turėti bendrą supratimą. Pone Kazlauskaitė, pabaigai, nes nebeturime jau ir laiko. Kas toliau su šiais pasiūlymais Europos komisijos, kada jie čia įsigalioti galėtų ir panašiai? Na, komunikatas yra toks žanras, kuriuo atkreipiamas dėmesys į problemą ir išdėstomi pasiūlymai, veiksmai, kurių reikėtų imtis, kuriuos reikėtų stiprinti. Tai nėra teisės aktas, tai išties labiau, sakyčiau, kad šis dokumentas nubrėžia mūsų kaip ES valstybių, verslų, piliečių, na, tokia kelio trajektorija, atkreipiamas dėmesys į tas rytis, kuriuose turime stiprinti savo gebėjimus, savo bendradarbiavimą, savo pajėgumus. Tai čia, sakyčiau, daugiau toksai, na, atkreipimas dėmesio, vėlgi dėmesio atkreipimas į problemas ir skatinimas visiems kartu bendradarbiauti ES lygmeniu, nacionaliniu lygmeniu, kad, na, iš ties tiek kovotumėm su klimato kaita, tiek ir mokytumėmės ir prisitaikytumėm gyventi šiltėjančio klimato sąlygomis. Ačiū Jums, Europos komisijos atstovybės vadovo pavaduotoja Agnė Kazlauskaitė, aplinkos viceministras Kęstutis Šetkus ir klimatologas Justinas Kilpys bendravo su mumis laidoje Europos greitkelio. Aš Aušra Jurgauskaitė atsisveikinu su Jumis iki kitos savaitės. Europos greitkeliu. Laidą Europos greitkeliu pristato Europos komisija.